O vat štai taip atrodo rytas 6 valandą. Atvykau anksčiau padirbėti. Ir kavą išpyliau, ir klaviatūrą visą sulaiščiau. Karočią, prasidėjo rytas ne kažkaip. Daugiau 6 valandą į darbą tikrai nevarysi. Velniop. Pradeda pykt. Geras faras, blogas faras. Geras duoda parūkyt, pizdai negeras. Geras faras, tas komisaras. Kaži, kodėl taip yra? Voraudui ten, kur apačioj. Pasidariau tokį kronšteiną, kuris dėsis ir prie kurio tvirtinsis lempa. Aišku, dabar labai negražus, bet čia buvo vien tik tai dėl matmenų. Prisitvirtins štai toks kronšteinas su lempa ir dėsis snukis. Dar reikia sugalvoti, kaip tas snukis prisitvirtins čia, bet tuo ir sugalvosim kažkokiu būdu. Nusinešiu apačioj, pažiūrėsiu ir tada bus lengviau. Užsidėjo. Čia labai dideli tarpai, tiek sumažinti. Bet bendras vaizdas man patinka. Tai reiškia, kad ir jums patiks. Nes aš formuoju jūsų nuomonę. Jums turi patikti. Ir manau, kad labai gerai dera viskas. Puikiai. Tegul pabūna, pagalvosim, ateisim vėliau, bus kitos mintys. O tuo tarpu visiems paaiškinsiu ir pakartosiu, aš niekada nieko nekopijuoju. Įsikalkite savo į galvas. Aš kuriu. Nes čia vakar buvo, turėjau svečių vakar. Oi. Gal ir mušt norėjo, gal nenorėjo mušt. Bet įsiskyrėm taikiai. Supratot, ne? Kadangi jau paaiškinau, tai grįžkime prie darbų. Labai džiugių darbų. Labai malonu, kad kai kas pastebėjo tai, ką darau. Ir žodžiu. Turime štai tokį fatboyų. Žmogui patiko, užsisakė lempos kozirį, galinį sparną tokį. Štai su šiuo koziriu. Tai dabar ir gaminu. Štai galinė dalis jau yra. Ten dedasi stopukas į vidų. Sparnas spausdinasi. Viršutinė dalis irgi spausdinasi. Per porą dienų viskas bus padaryta. Išsiųsime. Einu žemyn. Sakė, ateik, ką parodysiu. Na tai einu žiūrėt. Aš vienas. Tadadadam. Tai čia dabar, kaip suprantu, turėčiau papasakoti, ką čia darysiu. Ogi viskas paprasta. Paimu už kraštinės ir nutempiu maždaug kokius 2,5 cm. Prailginu visą snukį. Vidinę dalį biškį patrauksime į priekį, kad būtų toliau nuo lempos. Nes, lempa, jeigu reikės vartyti, kad turėtų vietos kur vartyti. Šitą vidinę dalį
Aš ją truputį sumažinsiu ir iš šonų, ir iš viršaus. Sumažinsiu tarpą tarp lempos ir lempos gaubto. Ir štai čia žiūriu, dabar galvoju. Čia matau, kad biški mažas tarpas. Tai lempą, patį gaubtą, lempos biški patrauksime į priekį, kad ten atsirastų tarpas vartymui. Padirbėjęs porą valandų, gavau štai tokį rezultatą. Ten, kur reikėjo peis, biškai prailginau, kur buvo per daug peis, truputį nupjoviau, prigrėžiojau virtualių skylių, jos bus tikros. Ir žodžiu, dėsiu spausdinti ir kas gausis, tas gausis, tada jau užvrėsi. Ką influenceris? Man tik įdomu, kaip tam sausam dalykė atsiranda riebalas. Siuntinį gavau. Dėsim iškart čia. Ojojoj, kaip šalta. Reikia padirbėti. Turiu užduotį. Tam baraudui, kur apačioj reikia galinio sparno. Buvo pasiūlymas padaryti galinį sparną su štrucais. Turiu štrucų, bet jie netiks. Nežinau, kažkaip čia primontuoti. Neįsivaizduoju, bet kažką turiu sugalvoti, nes reikia. Einu galvoti. Kompas kažkur ten. Varysiu iš akies. Man reikalingos tik 3 skylės. Einu pažiūrėti, kas ten vyksta. O, kažkas matosi. Tęskime darbus. Stop. Taigi, pirmas variantas štai toks. Nusibraižiau, atspausdinau, einam pažiūrėsim, kaip atrodo. Čia biškį reikia pataisyti, skylė netinka. Šitą nuimti. Davai pasidarom dar vieną, kitokį. Antras variantas. Pamodifikuotas. Iš šono. Čia biškį pakėliau, tą nuėmiau. Davai dedam spausdinti. Štai, pamodifikuotas.
Bam. Va, čia dabar tinka. Ant skylių tiks. Nusiskanavau, sudėsiu skylės į vietą. Ne, nedėsiu, nusiskanavau, atsispausinsiu mažą dalį, prisidėsiu išsigręšiu skylės, bus greičiau. Laukiam skylių. Gerai, bus užteks čia, stop. Greičiau. Na gerai, tegul truputį atšala. Einu žemyn, prasinešiu drėlę skylėms gręžti. Turiu tokį dalykėlį, va. Skylės. Gali būti juoko, nes grąžtas tai naujas, tai jis negręš, jis įsisrieks įtariu. Nu beveik. Na ir ką jūs savo manote? Kaip čia dabar iš šono? Maždaug taip turėtų atrodyti. Yra niuansų, bet mes juos išspręsime. Gal, kad nereikėtų šlifuoti šitos vietos, štruce padarysim įleidimą, turbūt. Jis tada užsidės gražiai, čia visi tarpai sumažės, čia bus spaceris. Ir toks bendras vaizdas bus. Dar šitą reik nuimti. Kažkuriuo kampu. Kompiuteryje pasižiūrėsiu, kaip gražiau atrodo. Bet aš galiu su freza išimti tą dėl bendro vaizdo dabar. O ne? Einu. Išmaliau vidurius. Žiūrim. Nu ir dingsta tie tarpai. Iškart geriau atrodo. Bet reikėtų dar giliau įleisti. Bet jau neturiu tiek mėsos. Nu aš pragilinu daugiau. Nupjoviau šitą, kad tiktų. Bet problema didelė. Dingo varžtas pagrindinis. Čia kur sukasi. Radau po kamerą. Tęskime. Nu ir dar gražiau. Faktiškai prie pat. Eikime žemyn. Pasitarti su kolegomis. Gal dar šitą biškį žemyn paleisti. Sprendimas priimtas. Visi tie įgilinimai, kurie buvo, jų turi nelikti. Nes čia toks tarpas, grubiai centimetras. Bet šitoj pusėj gaunasi kokį 2 centimetrai. Jeigu žiūrint nuo šito. Tai padarysim taip, nieko nešlifuosim. Jisai dar per centimetrą atsitrauks ir bus vienodai. Ir tada bus ratas per vidurį ir sparnas tiesus, ne taip kaip visi kiti.
Tai reiškia, štrucų 3 bandymas. Einu, nubraižau, dedu spausdint, rytoj bus. Grįžau iš apačios, pasitarimas įvyko, rezultatai pasitarimo puikūs, o jums neįdomu, kas čia? Blemba sugalvoju, bet tai jūs nežinosit. Nors ką čia slėpt, persigalvoju. Štai čia yra paklodė, teisingai, paklodė. Kur baigim? Žodžiu, buvo apačioj, pasitarimas įvyko, viskas tvarkoj, bet gavau štai tokį daiktą. Atsidaro gražiai ir čia yra pridėta dovanų. Taigi, sugalvoju. Jeigu, taip visi daro, tai ir aš darysiu, bet aš nebūsiu toks, aš būsiu realistas. Manau, kad realistas, gal ir perlenksiu lazdą, bet tarkim, būsiu realistas. Jeigu surenku 50 laikų, kažkokio tai būdo atsitiktinė tvarka, arba, kaip pasakys Markas ar Jonas, nežinau, išrinks laimėtoją. Ir tas žmogus gaus dovanų. Ten yra gerų dalykėlių viduje. Žodžiu, laikinat ir dar geriau pašėrinat. Pasakot draugeliui. Jeigu nenorite manęs pašėrinti, pašėrinkite Paulių Samošką. 50 laikų. Tai tiek tuom kartu. Kaip tiek? Tiek. Bet apačioj uždėjau tuos štrucus, viskas yra gerai, biškį pakitimų dar bus, braižau 3 kartą ir tikiuosi galutinį variantą. Atsispausdinsiu abudu štrucus iš karto abiejų pusių, uždėsiu ir pagal faktą, kaip jie ten stovės, kursime galinį sparną. Tiek žinių. Ate!